Šeima, kas tai? Romantika, pokalbiai, buitis, seksas, vaikai. Bet jeigu kažkurio vieno dalyko iš jų trūksta, ar tą dviejų žmonių partnerystę vis dar galime vadinti šeima? Aš aišku kalbu apie seksą, na ir žinoma vaikus. Klausime praeivių, ar šeima be sekso įmanoma? Vox Populi. Dėl vaikų tik tai galima sekti. Aš netgi pagalvoju, nu, aš tokį, kaip sakant, pagalvočiau tokį. Aš manau, tai įmanoma yra. Manau, kad šeima be sekso neįmanoma. Tikrai neįmanoma. Ne. Nes, realiai, ką tu daugiau veiksi lovoje, tiesiog apsikabinsi, šiaip savramiai pagulėsi. Jis išgirdė tokį klausimą, vyrai kažkodėl sutrinka, to prasme, ką čia ir sek be sekso, ir be meilužių, ir be meilužės. Ar... Šeima be sekso, aš nežinau, teoriškai turbūt įmanoma, praktiškai turbūt sunkus atvejis. Čia kaip šeima per atstumą, aš manau. Nebūna tokių dalykų, tai kaip ir šeima be sekso irgi nelabai turbūt egzistuoja. Dar neparašinti, jūs neklausot, kokio sekso? Ar tarp žmonos ir vyro, ar kad, pavyzdžiui, žmona, ten žmona su vyru nelabai mylisi, tai vyras eina savo, o žmona tiesiog ten kažkaip apsieina, ten tiesiog, nežinau, vitaminų pageria ir jai gerai. Tai šiaip nemanau, kad įmanoma, nes tai yra natūraliausias biologinis poreikis, kurio netenkinus, kur jeigu netenkini, tai nežinau, ten viskas blogin tada tik tai. Gyveni su žmogumi juk ne dėl to, kad, reiškia, nu, vat norisi pasižaisti. Gyveni dėl to, kad tau žmogus artimas. Nu, tai jeigu seksas yra kažkokie normalūs santykiai, tai man atrodo, kad labai nemaža dalis šeimų taip gyvena. Nes kai pasižiūri, kartais nesupranti, kaip jau ten gali traukti tokius 3 metų, nei ten atrodo, kad... Bet tas faktas lygiai būn, bet man atrodo, kad seksą to pavadint kažkaip liežuvis neapsiverstų. Tai kaip čia būtų? Tai šinka, ne? O papajo! Taip, vyrukai, žinokit, kad nemažai porų sąmoningai ir su malonumu yra pasirinkę tokį kelią. Ir tai yra labai pagirtinas kelias. Tik tai, kad mūsų va štai laidų ekspertai tai vadina kažkodėl partneriste. Consultation. Jeigu galvosim, kad šeimoje žmonės mėgina susilaukti savo biologinių vaikų, tai tada be sekso gali tai atsitikti dirbtinio apvaisinimo būdu. Teoriškai gali šeima egzistuoti be sekso. Gali nei vienas, nei kitas partneris nenorėti seksualinio malonumo ir nesiekti bet kokių, taip sakant, bet kokio intimaus artumo. Bet ar tai yra šeima pagal tai, ką mes mėginam apibrėžti, greičiausiai tai būtų tada tiksliau būtų pasakyti tam tikra partnerystė. Partnerystė, tarkim, išauginant įsivaikintus vaikus, partnerystė gyvenant kartu ir tvarkant būti, partnerystė turint bendrą hobį, dargą. Taip pasakykim, tai jau apribota šeima. Šeima be sekso tai yra santykiai, kurie yra apriboti. Partnerystė, draugystė, šeima, koks skirtumas. Aš manau, kad svarbiausia, jeigu du žmonės, nors ir nenori jie to sekso, bet gyvena kartu, jie gali vadintis kaip nori, svarbu, kad tik tai būtų susitarę ir būtų, na, tokie laimingi. Kaip kad mes ir jūs, tie, kurie žiūrite mūsų vyrų akimis.